Ir dabar pakalbėsime apie ryšį su vaiku skirtingais amžiaus tarpsniais ir čia mums pagelbės paauglių ir suaugusiųjų geštalto psichoterapeutė, jaunimo linijos rėmimo ir partnerysčių projektų vadovė, specialioji pedagogė Daiva Dirginčė. Pasitikime. Sveiki. Noriu pradėti nuo to, kad kartą keliaudama užėjau į tokią šventyklą. Šventykla buvo medinė. Joje buvo pristatyta pilna skulptūrų. Skulptūros, jos buvo tokios, vienos buvo glotnios, kitos buvo tokios šiurkštesnės, su tokiomis įrankių žymėmis. Ir tada pagalvojau, kad kiekvienoje iš šių skulptūrų liko ir skulptoriaus atvaizdas. Jo gyvenimo pėdsakas, jo rankos, nuovargis, džiaugsmas, tikriausiai kiekvienas kažkoks netikslus judesys paliko žymes, kurių neįmanoma ištrinti. Ir tada man atėjo mintis, kad tėvystė tai yra kaip tas drožinėjimo procesas. Mūsų tonas, žvilgsnis, reakcijos, nuovargis, kartais tylėjimas tampa žyme vaiko viduje. Mūsų vaikai yra kaip tos skulptūros, kurias mes formuojam. Bet įdomi mintis yra ir tai, kad pati skulptūra irgi keičia patį skulptorių. Galbūt vaikai mus keičia kartais labiau negu mes juos. Vaikai praplečia mūsų ribas daugiau negu bet koks psichologijos vadovėlis. Vaikai įdeda švelnumo, kur gal kažkada buvo kieta ir tvirta ir užšaldyta. Atveria vidinės žaizdas, kurias buvom pamiršę, kurių niekada nebenorėjom prisiminti ir išmoko mus jausti. Taip giliai ir intensyviai kaip niekas kitas. Ir žino, tėvystė nėra projektas, tai nėra kažkoks taisyklių rinkinys, tėvystė yra santykis. Kūdikystėje tas santykis keliauja per švelnumą, per prisilietimus, per akių kontaktą. Vaikystė jau ateina su emocijų gramatika, su ribomis, saugumu ir paskui prasideda paauglystė. O ten tai kantrybė, gebėjimas išklausyti, erdvė, vidinė ramybė, netgi tada, kai aplinkui kyla audros. Šeima tai yra svarbiausias faktorius vaiko vystymuisi, emociniai sveikatai, socialiniam elgesiui ir jo požiūriui. Ir šeimos tarpusavio santykiai tai didžiausia įtaka turintys veiksniai vaiko sveikatai, emociniai jo geroviai. Jeigu tarp tėvų ir vaikų neužsimezga darnus vidinis ryšys, vaikai patiria didžiulę emocinę žalą. Kai suaugusieji neatliepia į tokius paprastus bazinius vaiko poreikius, kaip būti apkabintam, būti pamatytam, būti priglaustam, jisai ima vengti jų. Ir paskui po kiek laiko jis tiesiog juos išmeta iš to spektro ir nustoja tai jausti. Ir grįžtant prie to pačio apie ryšį, kad visoje tėvystėje, nepaisant mūsų baimių, mūsų perfekcionizmo, mūsų noro išmokyti vaikus ir kad jie būtų tokie, kokių mes jų norim, lieka vienintelis klausimas. Ar aš buvau su vaiku ryšyje? Ne ar buvau kažkoks tobulas, ne ar dariau pagal taisyklės, ne pagal taisyklės, ne tai, kad ar padariau viską teisingai, bet ar aš buvau ryšyje? Nes kai yra ryšys, vaikas auga, kūrė saugumą. Kai yra ryšys, vaikas gali klyst, vaikas gali išeiti, bet visada žino, kad gali pareiti ir jo yra laukia. Jis gali ieškoti savęs. Ryšys prasideda nuo kūdikystės. Kūdikystė tai laikotarpis, kai visas pasaulis sutelpa tokius į kelius pagrindinius pojūčius. Tai šiluma, kvapas, prisilietimas, akių kontaktas, balsas. Kūdikis supranta mūsų vidinės būsenas, mūsų reakcijas į jos signalus ir tai yra tikriausiai toks emociškai tobulas mechanizmas, kuris padėjo vaikams per 1000 metų išgyventi. Kūdikystės laikotarpis yra esminis žmogaus emocinio ir socialinio vystymosi pagrindas ir sakoma, kad šiame etape tai formuojasi pirminis prieraišumo ryšys. Tai yra ne tik emocinis, bet ir neurobiologinis procesas, kuris lemia vaiko gebėjimą vėliau pasitikėti pasauliu ir žmonėmis. Apie 6 gyvenimo mėnesį žinom, kad vaikai pradeda jau pamatyti, kas yra svetimas, kas yra savas,
pradeda reaguoti į svetimus žmonės su nerimu. Tuo metu motinos ryšys su vaiku yra toks labai glaudus, tiesiog simbiotinis. Ir kai motina pasitraukia iš vaiko akiračio, pirmą kartą atsiranda pojūtis esu aš ir yra kiti. Ir tas atsiskyrimo procesas yra labai skausmingas yra ir vaikui, bet labai skausmingas ir mamai. Ir būtent tas nerimas, kada atsiskiria pirmą kartą mama su vaiku, ir yra netekties nerimas. Nuo tada pradeda mokytis apie tai. Ir jeigu motina nesuteikia saugumo, vaikas tą aplinką suvokia kaip grėsmingą. Jisai pasidaro neramus, nerimastingas ir visa tai tikrai turi įtakos, neigiamos įtakos jo asmenybės raidai ir socialiniai adaptacijai. Ir prieraišumo teorijos teigia, kad saugus prieraišumas susiformuoja tada, kai kūdikio poreikiai yra nuosekliai atliepiami, o mama arba globėjas reaguoja jautriai ir nuspėjamai. Labai šituo periodu svarbu prisiminti, kad mamos emocinė būklė tai yra vienas iš svarbiausių dalykų. Ir mes žinom, kad miego stoka dažnai pasižymi tas laikotarpis nuovargių, harmoniniai pokyčiai, o kur dar pogimdyvinė depresija. Jinai gali paveikti gebėjimą reaguoti į kūdikio signalus. Tokiu atveju motina gali jaustis atitolusi, pervargusi ir nepasitikėti savimi. Todėl labai svarbu, kad artima aplinka, šeima taptų tuo emociniu tinklu, ta atrama, kuri tuo metu palaikys. Ir artimųjų įsitraukimas tai nebus tik tai vien buitis. Tai bus tiesioginė investicija į kūdikio emocinį saugumą. Ir tokiu būdu ryšys tampa ne tik tarp mamos ir vaiko, bet įtraukiama visa šeima. Tai yra visos šeimos psichologinės ekosistemos rezultatas. Ir kai mama jaučiasi remiama, priimta, suprasta, jos nervų sistema nusiramina, o tai leidžia labiau atliepti kūdikio poreikius. Kitaip tariant, saugus kūdikis užauga tik tai šalia saugios mamos. Kai šeima palaiko mamą, ji gali palaikyti kūdikį. Vyksta toks perdavimas to jausmo. Šeima laiko mamą, mama laiko kūdikį. Ir tada formuojasi tas pirminis žmogaus patyrimas, kad pasaulis tai ta vieta, kur mane gali priimti, mano poreikius atliepia, esu matomas ir saugus. Tai yra labai svarbu. Moksliniai tyrimai įrodė, kad kūdikiai, į kuriuos reaguojama greitai ir jautriai, užauga labiau savarankiški ir mažiau veiksmingi, nei tie, kada ignoruojama. Atrodo paradoksalu, bet tie vaikai, kuriuos mes kuo dažniau imam ant rankų, tuo labiau tampa savarankiškesni. Vėliau nebereikalauja tiek daug. Kodėl? O todėl, kad vaikai reikalauja saugumo. Ko jam reikia? Saugumo. Tai šiame amžiaus tarpsnyje iš tėvų reikalaujama reaguoti į verksmą laiku. Laikyti, nešioti, švelniai liesti, kalbinti. Vaikas nesupranta žodžių, bet labai gerai jaučia, ką mes jaučiam. Atliepia mūsų toną. Labai reikia suprasti, kad po intensyvios stimulacijos suteikti pauzę, leiskim tam mažam kūdikėliui būti tiek emociškai, tiek fiziškai arti, nes kūdikystėje mes kūrėme saugumą. Ir būtent tas saugumas bus vėliau pamatas, kas eis toliau. Tai empatija, emocinis lankstumas, mokslai, santykiai, savivertė. Kūdikis mokosi pasaulio per mūsų rankas. Ir taip norėtųsi, kad tas pasaulis būtų ramus, nuspėjamas, švelnus. Toliau keliaujam į vaikystę. Labai norisi paminėti apie tą, kai darželinukas, ankstyvasis mokyklinukas, kada prasideda emocijų gramatika, ribos, tėvų veidrodžiais atspindys. Tai tas laikotarpis, kai vaikas jau vaikšto, kalba, domisi pasaulį, turi savo nuomonės, ritualus, bet jo emocinė sistema dar labai tokia kūdikiška. Jo nervų sistema bręsta lėtai, emocijos kyla greitai. Čia toks neatitikimas atsitinka. Ir tas elgesys, taip kaip elgesi vaikai, tai yra, kaip mes sakom, užsispyręs vaikas. Tai ne užsispyrimas, tiesiog raidos realybė. Šituo metu vaikas pradeda formuoti savo aš.
bet savo tų tokių įrankių, kaip suvaldyti savo emocijas, jis dar neturi. Tai jeigu mes tikimės, kad toks mūsų darželinukas ar mokyklinukas toks dar mažas pradės suprasti, o kodėlgi taip negalima, išklausys mus iki galo, susitvardys, palauks, tai žinokit, neįmanoma. Tai yra neįmanoma, todėl kad jos smegenų dalis atsakinga už savikontrolę, logiką, impulsų valdymą, planavimą, dar tik pradeda formuotis. Ir tas, kas pradeda formuotis dabar, baigs formuotis tik tai kokių 25 metų. Tai su tuo mes turėsim išgyventi. Taigi ankstyvoje vaikystėje emocinės bangos kyla kaip visa emocija kyla kaip bangos. Staigiai, neprognozuojamai, kartais be aiškios priežasties. Ir kai jam sako smegenys, kad noriu dabar, labai labai noriu, aš negaliu, o ta prefrontalinė žievė, kuri turi visą tai valdyti, dar tik tai pradeda megztis ir dar tik tai reguliuoja tuos kaip šviesoforus. Dar tie šviesoforai dar nesureguliuotos spalvos, dar niekas ten nevyksta. Aš pati dirbu mokykloje ir labai pastebiu tokią tendenciją, kad tokį dėsningumą, kad vaikai, kurie ateina į 1 klasę ir su kuriais namuose tėvai kalba apie tai, kas yra emocijos, kokios jos yra, įvardyje, tie vaikai turi stipriausią savireguliaciją. Pavyzdžiui, jeigu namuose jiem yra sakoma, aš matau, kad tu pyksti, atrodo tau liūdna, tau sunku laukti, nusivyliai, nes norėjai kitaip, tai padeda jiem atpažinti, kad viskas su manim gerai, tiesiog aš jaučiu tokias emocijas. Ir tokie vaikai moka mokykloje atėję greičiau nusiraminti, lengviau susitvarko konfliktuose, geriau sutarė su bendraamžiais, drąsiau išbando naujus dalykus, rečiau pereina į agresiją ir užsidarimą. Ir vaikai, kurių namuose tėvai negeba, negali atliepti tų emocijų, jų įvardinti, jie ateina su tokia vidinė įtampa. Pavyzdžiui, jeigu namuose yra sakoma, čia kaip jau buvo minėta, neperdėk, baik, čia nieko tokio, neverk, aš negaliu klausyti tavo verksmo, būk geras vaikas. Ir tokie vaikai tada ateina su nerimu, su įtampa, su perdėtu jautrumu, su agresija, su užsidarimu, atsitraukimu. Vaikai labai nori būti išgirsti. Jie turi savo nuomonę, bet dar nesugeba jos logiškai pagrysti. Tai kai tėvai įsiklauso nepertraukdami, nevertindami, neskubėdami pamokyti, vaikai patiria, kad jo mintys turi vertę. Tai stiprina savivertę ir tuo pačiu stiprina tarpusavio ryšį. Ryšį labai stiprina ir tokie bendri ritualai. Ritualai svarbus yra visuose amžiaus tarpsniuose. Tai su tais mūsų mažaisiais darželinukais, mokyklinukais, vakarinis pasakos skaitimas, apkabinimas prieš miegą, bendras pusryčių ruošimas. Tokie mažučiai pasikartojantys veiksmai vaikui tampa tarsi saugumo garantu. O tėvam tai dar vienas būdas išreikšti meilę. Be to jau aš tave myliu, dar aš galiu ir parodyti, kad tave myliu. Taip tas pastovumas, tie ritualai padeda vaikui pajausti stabilumo jausmą ir padeda pasitikėti pasauliu. O pasitikėti pasauliu tai vienas iš svarbiausių dalykų. Šiuo metu labai svarbus jam emocinis dėmesys. Kai tėvai kartu žaidžia, piešia, gamina, klausosi pasakojimų, jie siunčia žinutę vaikui, tu esi mums įdomus toks, koks esi. Nesvarbu, ką tu padarei. Ir tą per bendrą veiklą, per kuriamas tas tikrasis artumas, kurio nepakeis jokie žaislai, jokios dovanos. Aišku, jau čia buvo minėta, kad be visų tų gražių dalykų būtina, kad būtų ribos. Nes ribos suteikia struktūrą, padeda suvokti, kas leidžiama, kas ne. Bet jų prasmė yra nekontroliuoti, jų prasmė yra suteikti saugumą. Truputį yra skirtumas tarp to. Kai tėvai nuosekliai moko, kai nustato tas ribas, vaikai supranta, kad meilė yra stabili, netgi tada, kai man sakoma ne, kad ne tai nėra nemeilė. Tai labai svarbu tas ribas taikyti ramiai, pagarbiai, paaiškinant jų prasme. Pasitikėkim vaiku. Koks jis ten mažas bebūtų, mums atrodo, duokim jam tą pasitikėjimą. Jis nori pasirinkti drabužius, nori pasirinkti su kuo draugauti, ką piešti, ką žaisti.
Leiskite jam patirti tos mažus pasirinkimus. Tai taip stiprina pasitikėjimą savim. Kai tėvai leidžia išbandyti, o ne nuolat taiso, vaikas mokosi, kad jis gali priimti savo sprendimus. Jisai pats save įgalina. Apkabinkim, prisilieskim, pabučiuokim, leiskit pasėdėti tam vaikui ant kelių. Perduokim jam žinią, tu esi su mumis saugus. Trumpas apkabinimas ryte prieš mokyklą, prieš darželį, žinokit, yra užtaisas visai dienai. Aš mokykloje matau, kai tėvai apsikabina, ateina vaikas, jis tiesiog spinduliuoja dar tą meilę. Ir parėjęs iš mokyklos irgi jam reikia to tokio emocinio nusileidimo. Prieikim, paklauskim, kaip tu, kokia tavo diena. Neklauskim, kaip jam ten mokykloje, ar ten gavo kažką, negavo, bet kas tave pradžiugino, kas tave nuliūdino. Jam tai leidžia sugrįžti, jausti saugiam vėl. Leiskim savo juoktis, juokimės su vaikais, žaiskim, leiskim vaikam vadovauti žaidimui, darykim tą santykį gyvą. Per žaidimus vaikai patiria džiaugsmą, o kartu mokosi bendravimo, ribų, artumo. Jie girdi, kad aš esu svarbus, esu mylimas. Ir būtent šis jausmas, kad aš esu svarbus, aš mylimas, įsišaknyja šitam amžiui, taps pagrindu visam tolimesniam santykiui. Ypač tada, o kai ateis tos paauglystės audros, o jos ateis. Ir tai yra pagrindas viskam, kas vėliau formuojasi. Draugystė, savivertė, paauglystė, iššūkiai ir santykiai su tėvais. Nu kągi, pažiūrėsim, kas su ta paauglystė vyksta, norisi pakalbėti. Yra ankstyvoji, tai jeigu pradėsim nuo ankstyvosios, tai man visada norisi sakyti, kad čia yra emocijų audros, pirmieji tapatybės lūžiai ir didžioji nepriklausomybės repeticija. Tai jau tikroji bus vėliau, dabar vyksta repeticija. Tai dar toks gyvenimo tarpsnis, tai nepaminėjau metų, tai nuo 10 iki 14 metų, kai tėvai dar mato vaiką kaip mažą, o jo kūnas ir smegenys jau skelbia pasiruošimą pereiti kitą raidos etapą. Tai laikotarpis, kai tėvai ateina ir sako, aš nesuprantu, kas su juo darosi. O mokslas labai gražiai tai įvardina. Tai yra intensyvių neurobiologinių pokyčių fazė. Taigi šiame etape vaikai pradeda bręsti tiek psichologiškai, tiek fiziškai. Todėl jų emocijos, nežinau, aš kartais pagalvoju, kas yra paauglių emocijos, tai tokios tikriausiai kaip orai Lietuvoje. Teoriškai kaip ir gali nuspėti, kas čia vyksta, bet praktiškai neaišku, kas čia rytoj gali nutikti. Tai taip pat tėvai pastebi, kad šiuo amžium vaikai pradeda norėti labai daug privatumo. Užsidaro durys, susiklijuoja lapus, kad su užrašu nekliudyti. Pas mane namuose tai dar kaukolės su kaulais kabo, kad efektas būtų stipresnis. Jie pradeda sakyti, atstok, palauk, tu nesuprasi, nesvarbu, ko tu be paklausi. Bet norisi tėvam pasakyti, kad tai nėra nepaklusnumas. Tarsi matom, kad vaikas mūsų pasikeitė, tapo nepaklusnus, bet tai nėra nepaklusnumas, tai yra pirmieji identiteto kontūrai. Kaip sakoma raidos psichologijoje, kurią visada norisi pacituoti, vyksta atsiskyrimo, artumo konfliktas. Vaikas bando atitolti, kad pajustų save kaip atskirą žmogų, bet tuo pačiu metu jam ir baisu. Jisai bijo, kad nutolęs per daug, o kaip man paskui reikės sugrįžti. Savo darbe, aš dar geštalto psichoterapeutė dirbu su paaugliais ir ateina ir sako, žinokit, man čia kažkas darosi su manim, bet kas, aš nežinau. Arba ateina ir sako, aš pykstu, visi kalti, tėvai blogi, viskas blogai, mokytojai blogi, sėdam, kalbam, pasirodo susipyko su drauge. Tiesiog. Tai tame amžiui, o susipyko, nes draugė nenorėjo sėdėti vienam suole. Tai paaugliui konfliktas, tai yra ne šiaip konfliktas, tai tiesiog žemės drebėjimas, nes jų pasaulis dar labai intensyvus, tos emocijos labai intensyvios. Labai šiame etape labai suaktyvėja moralės klausimai. O irgi nagrinėjam labai stipriai, jeigu mokytoja davė kažkokią papildomą užduotį, tai jau tragedija. Jeigu brolis, neduok Dieve, gavo daugiau sulčių, tai yra diskriminacija.
Jeigu tėvai, nežinau, pasakė, kad ateis po 5 minučių, atėjo po 7, tai čia išdavystė viskas. Taigi tokių reakcijų irgi nereikia bijoti. Jos rodo, kad pas vaikus jau pradėjo veikti moralinis kompasas. Nesukalibruotas dar, laboratorija dar ta ne visai gerai veikia, bet kompasas jau veikia. Tai šiame amžiuje prasideda dar vienas labai svarbus dalykas, kai tėvai tampa nebe autoritetais, o tampa draugai. Draugų nuomonė yra vienas svarbiausių veiksnių vaikui. Kažkur perskaičiau tokį labai gražų tyrimą ir tą įsiminiau, kad vaikams draugų teigiama nuomonė taip pat veikia smegenis, kaip pavyzdžiui mums finansinis paskatinimas darbe arba meilės prisipažinimas. Tai įsivaizduokit, kiek ten iš tikrųjų yra svarbu. Todėl draugai yra tai ne šiaip savo socialinis ratas. Identiteto veidrodis prasideda. Ir ateina tėvai konsultuotis ir klausia, kodėl jisai klauso draugų labiau negu manęs. Kaip tai? Taigi todėl, kad draugai šiam amžiui tai atlieka labai svarbią funkciją. Tai patvirtina, kad tas vaikas kažkam priklauso, kad jis įdomus, kad jis matomas, tėvų nuomonės jau nebeužtenka šiai dienai. Reikia daugiau. Bet reikia suprasti ir tokį dalyką, kad šiuo metu vis tiek tėvai, jų nuomonė vis tiek dar yra svarbi. Tai nereiškia, kad tėvai neturi įtakos. Jie bet kokiu atveju tai yra emocinė bazė vaiko. Bendramžė ta vieta, kur jis išbando save, bet tėvai tai yra ta bazė, į kurią verta sugrįžti. Ką tėvai turi daryti šitam amžiui? Tai toks pagrindinis klausimas, kurį girdžiu, tai pirmiausia daugiau klausyti, negu kalbėti. Tėvai dažnai bando pamokyti, apsaugoti, patarti, bet jam didžiausias poreikis yra būti suprastam. Aš dažnai sakau tėvam, jeigu norite, kad vaikas jums atvirautų, kalbėkite taip, kad jis norėtų kalbėti. Vardokim paprastas frazes. Aš girdžiu, kad tau sunku, aš nežinau, kaip tu jautiesi, bet aš noriu suprasti. Papasakok daugiau, aš būsiu šalia, kartais to užtenka. Antra, duokim laisvę jam. Truputėlį atleiskim tuos rėmus, duokit laisvę, nesibraunam, neprimeskim savo nuomonės. Laisvę, bet su rėmais. Rėmai tie visur reikalingi. Nes vaikas šiame amžiuje nori savarankiškumo, bet jis dar negali valdyti rizikų. Todėl jam reikia tėvų, kurie lauks, kurie patars, kaip švyturys bus, bet ne kaip policininkas. Supraskim ir priimkim jo emocijas. Kartais tikrai erzina, aš pati turiu paauglius ir kai klausia, kodėl tu tai padarei? Aš nežinau, sako. Tai žinokit, viskas čia su tuo gerai, jis tai tikrai nežino. Ten pas jį tiek visko vyksta, jis tikrai gali nežinoti, kas vyksta. Neperspauskim. Nepradėkim jo gelbėti visur. Tai tas laikas, kada vaikas turi išmokti ir prisimti atsakomybę. Jau laikas parkristi tam, kad išmokti atsikelti. Ir galiausiai, ir tikriausiai pats sunkiausias dalykas yra išlaikyti ryšį ne tada, kai vaikas sako, nekalbėk su manim. Reikėtų vertėjo, žinot, šitoj vietoj. Kai vaikas sako, eik iš čia, nenoriu su tavim kalbėti, pabandykim išsiversti, kad jisai sako, kalbėk su manim, bet švelniai. Tai šiame amžiaus tarpsnyje tėvai yra saugumo uostas. Taip norisi dar ir dar kartą tai pabrėžti. Vaikui reikia žinoti, kad kai jis išplauks į tą jūrą su draugais, nepasiseks santykiai, kažkas nutiks, jį parvažiuos atgal, pargrįš ir vis tiek jį sutiks be moralų. Ir būtent šitame etape prasideda gražiausias dalykas, man tai labai patinka. Vaikas pradeda suprasti, kad nepriklausomybė tai nereiškia atsiskyrimas, o artumas tai nereiškia kontrolę. Tai yra tokio stipraus ryšio pradžia su tėvais, su aplinka, kurį labai po to purtys ta jau tikroji paauglystė. Ir kai ateina ta tikroji paauglystė, prasideda tie tsunamiai įvairiausi, ne? Jie pradeda ieškoti savęs, jau ne metaforiškai, o tiesioginė prasme. Vaikui reikia atsiskirti nuo tėvų, kad galėtų pamatyti, kas jisai yra. Tai raidos psichologija tai vadina atsiskyrimo, individualizacijos procesu,
o tėvai tai dažnai vadina nepakeliamu elgesiu. Paaugliai šiame amžiaus tarpsnyje tampa didžiuliais egocentrikais. Bet jiems sunku. Žinokit, kaip, aš nežinau, visi mes pamenam, kokie mes buvom paaugliai, aš pamenu, kad labai sunku. Ir kai ateina paauglys ir aš matau, ant kiek yra sunku jam, aš suprantu, kad šis laikotarpis jam sukelia labai daug negatyvumo, sukelia labai daug nerimo, egzistencinės tuštumos. Jisai nori atsitraukti, būti vienas kambarį, keisti stilių, užsidaryti. Jo vertybės keičiasi kas 3 savaitės, bet mums labai svarbu suprasti, kad tai nėra maištas. Tai nėra maištas prieš šeimą. Tai yra raidos būtinybė. Norint tapti savim, reikia laikinai atsitraukti iš čia, kur dabar esu. Ir čia įvyksta paradoksas, kurį patiria visi tėvai. Paauglys stumia tėvus tolyn, tu nesiprasi, nesikiš, keikis čia, bet tuo pačiu metu nori, kad jie liktų arti. Trenkia durim, nebenori nieko matyti, bet aš galvoju, kad jie vis tiek ten laukia, kad kažkur apačioje už durų tėvai laukia su ta arbata. Tikriausiai, kai aš išeisiu, manęs tėvai lauks. Būk kažkur netoli, žinutė tokia yra, man nesaugu. Aš noriu atsitraukti, bet būk kažkur netoli. Ir šitą dvigubą šokį aš labai dažnai matau. Noriu, bet ir bijau tuo pačiu metu. Tėvam norisi sakyti, kad paaugliai mokosi iš patyrimo, iš tėvų moralų nesimoko. Geležinė drausmė, griežtos taisyklės jau dabar nebeveikiama. Kaip sakoma, tėvai gali laimėti mūšį, bet pralaimėti karą. Ir paauglys nepaklūsta ne todėl, kad nemyli, o todėl, kad jo psichologinė branda reikalauja patikrinti ribas. Kad suprastų, kur baigėsi suaugusiai ir kur prasideda jisai pats. Mano viena kolegė labai gražiai sako, aš visada vadovaujuosi tuo ir tėvam tą patį kartoju, kad paauglys turi labai supykti ant tėvų, kad galėtų atsiskirti ir sugrįžti. Tai tą turėtumėm priimti. Ko norisi paprašyti tėvų, kad nesugadinti to ryšio, jeigu viską mes gražiai darom, tai tokio amžiaus paaugliai yra labai jautrūs įvairiai kritikai. Tai tikriausiai viso amžiaus vaikai jautrūs, bet šituo atveju ypatingai norisi pabrėžti, kad šiame amžiuje paauglystėje kritika tai tikriausiai didesnė už fizinį skausmą. Todėl paaugliui pasakyti, tu per daug sveri, tu tingi, tu nerimtai žiūri, tai galima sukelti tiesiog emocinį sprogimą arba visišką atsitraukimą. Ir čia yra vienas didžiausių tėvų iššūkių, kaip išlaikyti ryšį šituo momentu. Tai kalbėkime taip, kad neišgazdintume, nepažemintume. Ir man visada sako, norisi pasakyti tėvams ir aš sakau savo kabinete, kad kalbėkite kaip su žmogumi, kuris jau beveik suaugęs, bet dar truputį vaikas. Tai reiškia kalbėkit pagarbiai, bet ne per rimtai. Palikit humorui vietos, neteiskit, neperdėkit, klausykit daugiau negu aiškinti. Paaugliai atėję į kabinetą labai gražiai pasakoja, ko jie nori iš tėvų. Čia jau mes matėm, bet norisi dar pasikartoti. Man nereikia, kad mama aiškintų, aš tik noriu, kad jinai mane išgirstų. Aš tik noriu, kad jinai nesinervintų. Noriu, kad tėtis manęs paklaustų, kaip aš jaučiuosi, o ne ką aš veikiau ir ką gavau. Labiausiai noriu, kad nekritikuotų manęs dėl kūno. Tai visada sakau, niekada nekritikuokite vaiko meilės, jo draugų ir jo kūno. Tai 3 sritys, kurios šiuo metu yra susijusios tiesiogiai su jo tapatybė. Pulti jas, tai reiškia pulti vaiką tiesiogiai. Su tėvais mes kartais šnekam, tėvai ateina ir klausia, ką daryti, kaip kurti tą ryšį. Aš labai gražų išgirdau čia pavyzdį apie tai, kad klausyti muziką, tai buvau pasižymėjus, tai tą jau pasakė, nesikartosiu. Bet žinot, yra labai gražių ritualų ir mes esam padarę, tėvai paskui dalinasi, kaip puikiai pavyksta. Pabandykite padaryti tokį vakarą, kaip pavyzdžiui, susigalvojam kiekvienas, kaip aš niekam nesakiau, bet. Pakalbėkime apie tai, kas jums buvo gėdinga. Kas nutiko tokio, ko niekam nepasakojat. Gali būti juokinga, gėdinga, jautru. Bet paaugliam labai gera matyti, kad suaugusieji turi paslapčių. Turi nerimo, taip pat gal jautė gėdą ir jiem buvo sudėtingų momentų.
Parodykim, kad atvirumas tai nėra silpnumas. Ir čia yra vieta, kada galime pažinti vienas kitą iš naujo. Ir pabaigai norisi pasakyti, kad vaikai mokosi apie pasaulį ne iš to, ką mes sakome, bet iš to, kas mes su juo esame. Jei šiame santykyje mūsų su vaiku bus šilumos ir vaikas užaugs šiltas, jei bus pagarbos ir vaikas išmoks gerbti aplinkinius. Jeigu santykyje statysim ribas aiškiai, be gėdinimo, be kaltinimo, vaikas išmoks atrasti savo tapatybę, ją parodyti, nenešioti kaukės. Jei išmokysime, kad reikia atleisti, jis išmoks, kad klaida nėra pabaiga. Jeigu jį mes priimsim, išmoks, kad meilė yra patikima, o ne sąlyginė. Taigi linkiu, kad jūsų šeimose būtų mažiau baimės, mažiau reikalavimų, mažiau kaltės, o daugiau smalsumo, švelnumo ir tikrumo. Nes būtent tai kūrė vaikų pasaulį, kur gera grįžti. Tai ačiū.